kokia karjera išvažiuojant kitas. Čia daug aikštelis, didelis, vietas sočias, gal nebas vietas? Jau. Todėl mes čia aikštelė didelė, nes čia dviračiai. 10 tūkstančių dviračių. Ar reikia išjungti, jei aš įsijungiu, vėl mokėti? Gal pavarga kėti, nu, čia ne visgi gali išvažiuoti iki galo. Ai, čia galim kiek nori? Nu, tai kas tau čia kiek? Aišku, gali. O ne, bet duosi vis tiek prizus. Nu, tai kas tai žin, kam čia tas priz duos, kam čia. Nu, taip, nes jie važiuoja dabar, tai kažkam ir duos. Gal po medinį medalį. Nes tiek, vaikų keliam davė, buvo ne. Bet šitie dviratininkai tai neturėtų važiuoti, aš taip galvoju. O gal ją pasilsėti norėjo, nu tai ją čia važiuoja į mašinas gal. Ar nu, gal jau baigė važiuoti. Kaip ir ne čia trasą jaugi, ne, būtų užtvertų jų trasą. Gal jie jau baigė, nes jau 16 beveik, be 20. A, jau gali. Tai gal kiti anksčiau, kiti vėliau baigs. Gali. Nes apovanojimo bus pusės. Mumi kairį ir aukštinį ir visų išvažiuojam iš miesto. Easy. Ne, čia ten tas maratonas tenai, toliau praeim pra to gatvį, visą, kad taip išvažiuojasi. Tiesi ir į dešinį. O kur tu nori? Man į kairę. Bet negalim. Nu tai matai, tu ir dėk, čia žalgi. Va dabar. Ir po to į dešinį iš karto. Oi, kad iš karto net negalim. Aš tik vien mašiną galim spėti pasukti. O į Lidlą, ne? Bet ečiūnai iš tiesų šiandien labai skanus. O kas ten par indelį tokie, kas ten, ai, košė kokia? Jo, košė. Valgit? Jo. Tai reikia tą košę krūną pasidaryti. Ale. O tai krūną vandens. Ile, kaip reikia košę pasidaryti? Kaip košę reikia pasidaryti? Košė. Daugiau nėra kur čia užsuk, bet 24, nu ko mes čia ne. Ko mums čia be nuveikti? Užteks.
jų pilna, žinai, dabar čia gali iš namo koks atvažiavęs, gal kovo, žinai, pilna dabar šiandien jau čia pas. Gal grįžinėjame. Gal, nu. Jeigu mes gyventumėm Vilniuje, tai kam irgi, nu, nu aišku, su Vilniuje tam neatvažiuos gal. Bet su Riedžiais tokis, ką, laisvų gal atvažiuos. Dar neišvažiuojam iš nieko, dabar užkaita, siaubis karšką palyka. Jeigu būt dabar reikės riedlint važiuoti, siaubis. Net nevažiuoju čia įvykį. Dėl ten ir su piračiais vargsta. Ne tas Lidl yra slidė, ne tas. Šitas nepakeliuoju, čia daug tų Lidl yra. Okay. Bet ne iš šito važiūrėjau. Man reikėtų parsimauti, blemba. Šitie. Ne, aš pačiu, iš paskas pas ten važiausiu su Rėlite, ten turėjo tokius pat batus. Kaip tu. Kena. Ką? Kaip kena pats. Kaip tavo šitie. A, ne? Aš ją aplenkiu paskiaut, po to aš nebemačiu, kuris prapuola. Ar nebevažiavo? Aš ją aplenkiu, su longboard važiavo. Jis ne su longboard, o su tą trūkinę. Nu, nemačiau. Tik longboard už mūsų, kur buvo vien su longboard. Ne trūkinė, pas į longboard buvo toks, trumpesnis kažkoks. Ten trumpesnis, ten buvo tokie galai užsilenkinu, tai ten trūkinė. Nu, bet longboard gal trūkins kažkaip, nežinau. Bet aš ją aplenkiu, aš atsimenu, aš ją aplenkiu. Mes gi aplinkėm, jį paskis prapuola kažkur, nebevažiavo. Ar manis į priekį įsiveržė? Ne, nu aš jį aplinkiu, daugiau negi manis jis neaplinkė, būč matys. Jis gal pasuko viršoną, jis nes galėtų, kaip buvo pasukti šoną. Nu tik gal jis nebevažiavo, nu pamatė, kad čia šūts gaunas. Gal, bet jis kažkaip ir tas žmonės čia pasisukinėjo šitas Lidl. Tai va, dalyvis vienas važiuoja namo. Pilni čia, sako, čia kažkur gyveno ir važiuosi dviračiai. Metų pavargis. Jam subinė šlapia. Tai ką tu galvoji? Ne, nieko nesmačiu subinė šlapia.
Ko pirksi tam Lidl? Nežinau. Aš jau galvosiu. Dabar valgyt norit? Ir dar namos lasagne. A, ne. Galėtum da kažko daugiau nuveikti, bet nežinau, aš kažkaip pavargo. Aš tai ne. Tiesiog, aš man tą rėdžią nepatek, nes jis man verčia, gal man nepatek. Kelius kartus išėlės, nu. Aš man tas nepatinka, kad... Man kojas nereidžia pavargo, todėl mes lėkiam, nu. Nu, tik lėkiam, tik lėkiam, tik ir yra lėkiam.